Sveiki, esu Tautvydas, užsakymų valdymo padalinio vadovas. Mūsų komandą sudaro 6 žmonės. Mes valdome ir daliname sektorių informaciją, kuri yra reikalinga visam AltasAuto kolektyvui. Mes administruojame technologinių kortelių šablonus, administruojame darbų specifikacijos šablonus, ruošiame gamybinius brėžinius, ruošiame vartotojų instrukcijas, taip pat ir išrašome dokumentus, kad klientas galėtų užregistruoti savo pagamintą produktą tam tikroje šalyje. Na ir be kita ko, mes administruojame ir konfiguratorių, kurio pagalba galima surinkti standartinį AltasAuto produktą. Na, kaip atrodo tie visi užsakymų valdymo padalinio procesai? Tai viskas prasideda nuo užklausų analizės. Pardavimų skyrius pas mus ateina su užklausomis, tai yra su kliento norais. Dažnu atveju kliento norai prasilenkia su realybė ir visais keliamais saugumo bei komforto reikalavimais ir tokį gaminį mes traktuojame kaip nestandartą. Mūsų komandos nariai analizuoja užklausas, ieško įvairių sprendimų ir pateikia optimalų sprendimą, kuris tenkintų tiek klientą, tiek būtų galima pagaminti tiek technologiškai bei paruošti dokumentus tokio užsakymo registravimo. Tai kaip minėjau, tokio atveju pasitaiko labai daug, bet iššūkius mes mėgstame ir drąsiai juos priimame. Kaip ir minėjau, pasitaiko atveju, kuomet reikalingas standartinis AltasAuto gaminys, tai tokį užsakymą tiek pardavimų vadybininkai, tiek mūsų dileriai, tiek klientai gali surinkti naudodamiesi, kaip minėjau, AltasAuto konfiguratoriumi. Kadangi jų opcijų yra labai daug ir AltasAuto gaminių gama yra iš tikrųjų labai didelė, tai konfiguratoriuje yra surašyta begalė apribojimų, kad būtų galima pagaminti užsakymą, kuris atitiktų minėtus reikalavimus bei turėtų dokumentaciją. Tai tam reikalinga tam tikra didelė kompetencija inžinierių, kad visą tai suburti į vieną vietą ir turėti iš tikrųjų labai gerą, optimalų, patogų produktą. Na ir mūsų tikslas taip pat užtikrinti, kad konfiguratorius būtų patogus ir naudojimosi prasme, nes jie naudojasi ir mūsų vidinėje aplinkoje, tai yra pardavimų vadybininkai bei klientai, kurie yra mūsų išoriniai partneriai. Taip pat esame susikūrę nemažai įrankių, kurie padeda ir palengvina mūsų tiek ir kitų skyrių veiklą. Taigi naudojantis tam tikrais magijos elementais, pardavimo skyrius iš komercinio pasiūlymo transformuoja jį į darbų specifikaciją. Nuo darbų specifikacija tai yra tas pats komercinis pasiūlymas, tik jis yra prašytas jų inžinerinė gamybinė kalba. Gavus komercinio pasiūlymo perdarimą į darbų specifikaciją, mes rengiame susirinkimus ir analizuojame jau tą darbų specifikaciją. Kviečiamės inžinierius iš produktų plėtros skyriaus, taip pat pasikviečiame ir vadybininką iš pardavimo skyriaus ir bandome sudėlioti visus taškus ant i, tai reiškia išsiaiškinti visas smulkmenas, nes dažnu atveju tos smulkmenos turi didelės įtakos visam užsakymui. Aptarimo metu taip pat yra paskirstomos užduotis ir, kaip minėjau, produktų inžinierijos padaliniai, taip pat gali būti paskirstos ir produktų kūrimo padalinio inžinieriams ir mes, aišku, priskiriame užduotis pagal kompetencijas kiekvienam inžinieriui, nurodydami užduoties atlikimo terminą. Tų užduočių iš kurių būna kiekis labai įvairus ir aišku, kuo užsakymas sudėtingesnis, tuo užduočių kiekis yra taip pat didesnis. Na, atlikus jau paskirstytas užduotis ir sužiūrėjus visas smulkmenas, mes dar teikiame išankstinį užsakymą. Kas yra išankstinis užsakymas? Tai išankstiniam užsakymui mes pateikiame ilgo pristatymo prekes, taip pat ir nestandartinės prekes, kurių dar gal ir net nežinome galutinai pristatymo termino, tačiau siekiant sutaupyti laiko, prisimdami tam tikrą riziką, mes užsakome tas ilgo lytavimo prekes. Inžinieriai atlikdami užduotis, kurias mes paskirstume specifikacijos sutarimo metu, ruošia technologines korteles. Tas technologijos korteles perduoda jų mūsų skyriui, UVP skyriui ir mes iš maždaug iš 700 technologinių kortelių atrenkame tas vidutiniškai apie 70 technologinių kortelių ir paruošiame prekių atrinkimo lapus bei prekių poreikį tiekimui. Na ir va tos paruoštos dokumentus mes perduodame tiek tiekimo skyriui, tiek logistikos skyriui, pagal kuriuos jie gali išduoti prekes į gamybą. Lygiai greičiai su technologiniu kortelių rengimu yra ruošiami ir gamybiniai brėžiniai, kurie skirti surinkti autobusus pagal pageidaujamą kliento specifikaciją. Pateikus prekių poreikį tiekimo ir logistikos skyriams atrodo darbas kaip yra mūsų baigtas, tačiau dažnu atveju atsitinka gyvenimas, kad reikalingi tam tikri pakeitimai. Na ir pakeitimai būna įvairūs, būna pakeitimai prieš gamybą, būna pakeitimai gamybos eigoje, kurie reikalauja didesnių jų resursų, aišku, būna pakeitimai jau ir pagaminus užsakymą. Na ir atliekant pakeitimus taip pat labai reikia atsakingai ir
pakankamai operatyviai suktis, veikti, kad būtų galima vertinti, ar turimos prekės sandėlyje, ar galima technologiškai gyvendinti ir, aišku, labai svarbu informuoti visas suinteresuotas šalis, kad būtų kuo mažiau problemų ir trikdžių. Mes stengiamės tą visą iškomunikuoti. Statistiškai, tai per 21 metus tokių pakeitimų buvo apie 6000 vienetų, tai iš kurių toks ženklus skaičius, kuris papildomai apsunkina ir taip jau tą mūsų pilną iššūkių gyvenimą. Taip pat UVP kiekviena mūsų gaminamo autobusų ruošia vartotojų instrukcijas. Instrukcijas yra pateikiama informacija apie mygtukus, valdiklius, pateikiamas platus jų aprašymas, pateikiamos garantinės sąlygos bei terminai. Siekiant būti draugiškesniais aplinkai, mes iš popierinio varianto periname kaip tik į skaitmeninę erdvę, taip siekiant sutaupyti resursus. Pagaminus autobusą, užsakymo valdymo padalinys paruošia ir išrašo dokumentus pagal atitikties reikalavimus, kad pagamintą produktą būtų galima užregistruoti kliento pasirinktoje šalyje. Nu, o pabaigai, cituojant vieną mūsų komandos narį, norėčiau pridurti, kad užsakymo valdymo padalinys valdo ir valdys. Ačiū.